Macaledos, Macaledos, Caledos, Macaledos. Lina Žutautė. Kakė makė ir draugystė šluota. Skaito Mindaugas Kuzminskas. Didžiulis senas parkas miesto pakraštyje buvo visų mėgstama vieta. Čia galėjai vaikštinėti, grožėtis medžiais, klausytis paukščių čiulbėjimo ar tiesiog svajoti. Senelė čia dažnai sutikdavo jaunystės draugų. O kakė makė – Agnė ir Joną. Ką žaisime šiandien? Klausdavo kakė makė, vos juos išvydusi. Nors atsakymą žinojo iš anksto. Pirmiausia, vaikai žaisdavo žaidimą, kuris pirmas. Aš pirmas. Aš pirma. Ne, aš pirmesnė, aidėdavo parke. Paskui būtinai pažaisdavo, kas aukščiau. Aš aukščiau, aš dar aukščiau, o aš lygi dangaus. Ir, žinoma, niekada nepamiršdavo svarbiausio. Kas greitesnis? Deja, po tokių žaidimų apimdavo jausmas, lyg būtum atsikandęs kvapnios bandelės su baisiai neskaniu įdaru. Kartą, pačiame žaidimo kas geriau pasislėps įkarštyje, kakė makė suprato, kad jie pasiklydo. Parkas juk toks didelis. Jonas jau norėjo siūlyti žaidimą, kas pirmas ras kelią atgal, bet staiga vaikai išgirdo tolimą dainavimą ir, lyg užkerėti, pasuko ton pusėn. Nedidelėje laukymėje išvydo iki šiol neregėtą namelį, tarsi iš pasakos. O namelyje gyveno ragana. Ragana net žaktelė iš netikėtumų, išvydusi įsibrovėlius. Ką jūs čia veikiate? Atsiprašau, mes pasiklydome. Mandagiai paaiškino kakė makė. Ir nerandame kelio atgal. Ar galite mums padėti? Trumpam susimastė ragana. Gal ir galėčiau, bet va, bėda. Mano šluota išyro. Vitelės išsibarstė po kiemą, kotas nustraksėjo kažin kur į krūmus. O virvelė vėjas tik pust ir užnešė aukštai į medį. Kam pavyks surišti mano šluotą, tą ir parskraidinsiu atgal. O kam nepavyks, jeigu gudriai šyptelėjo, tą išvirsiu ir suvalgysiu. Juk aš ragana. Nebijokit, sukuždėjo Jonas. Manau, ji meluoja. Ragano šaldytuve vien tik daržovės. Tikriausiai ji vegetarė. Nieko nelaukia vaikai ėmėsi darbo. Iš pradžių čiupo rinkti vyteles. Kas miklesnis, kas vikresnis, kuris pirmas surinks didžiausią glėbį. O kotas ne šiaip pagalys, turbūt stebuklingas, sprunka net kiemas dulka. Kas greičiau, kas dar greitesnis? Be abejo, laimės greičiausias. Aukštai medyje virvelė plevena. Kas bus drąsiausias ir ją pasieks? Ar dar bus drąsesnių? Aukščiau, dar truputėlį ir tik capt. Štai ir viskas. Atrodo, liko lengviausia dalis – surišti ragono šluotą. Bet ar tikrai bus taip paprasta? Vienas, du, trys, pirmasis mėgina Jonas. Oi, kažkodėl nepavyksta. Dabar aš, skuba pabandyti Agnę. Tačiau vėl nesėkmė. Surišti šluotą – vieni niekai, nebejoja kakė makė. Bet ir jai teko nusivilti. Ha, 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 kvatojo ragana net susirėsdama. Na, kas drąsesnis, kas greitesnis, kas miklesnis? Kuris pirmas šoks į mano puodą? Nusiminė vaikai, nuliūdo, bet pasiduoti ir pakliūti į puodą – ne už ką. Susirinko draugin, pasitarė ir vėl kybo į darbą. Tadadam! Šluota kaip nauja. Apsidžiaugė ragana tokiu puikiu darbu, pagyrė, o už sumanumą dar ir restainiais pavaišino. O dabar skrendam! Dabar kakė makė su draugais žaidžia visai kitokius žaidimus. Ir vėl kieno pilis gražesnė? Nustebo pro šalį skubantį mamaisą. Ne, sakikeno kakė makė. Kam gali rūpėti tokie niekai? O žinai ką? Ką, susidomėjo mamaisa. Prisidėk ir tu! Kalėdos, Makalėdos, Kalėdos, Makalėdos.